Pailiu atsakinėsiu, kiek spėsiu. Kas yra ego ir kaip valdyti ego? Nu, čia labai platus, bet privalau atsakyti, nes labai svarbus. Nu, mokymuose aš tą paliečiu tiemą, nes jinai aktuali, aktuali. Taip. Net nežinau, kuo pradėti. Nes tiek yra klaidingų mokymų, tiek yra absoliučiai ribotų, veidmainiškų ir bukų. Be abejo, jums gal gražiai paaiškins tai, kad kodėl taip daro, taip toliau, sugudraus, nes tai ir turi žmonės daryti, kai jie nori pasiekti kažko. Bet dažnai būna žmonės daro tai iš kvailumo. Jūs girdėjote frazę, atsisakyk savo ego. Čia dažniausia be abejo, kas jau domėsi visokiais mokymais dvasiniais. Nes mūsų materialioje plotmėje, tam paprastam gyvenime, mes kaip tik sakome, kad koks didžiulis ego, ten nugalėk įveik, pavyzdys. Bet kas nueina į tą dvasinę plotmę, pas mus šiandien laida apie dvasingumą, apie tavo ezoteriką, mums sako, atsisakyk savo ego, savo troškimų, savo norų, savo siekių. Tai viskas išmislas, to nereikia tau, kad pasijus, kad tu siela, Dievo kūrinys ir taip toliau. Bet dabar pasakykite man, ką panašu žmogus, kuris neturi ego, kuris atsisakė ego, tai yra norų, troškimų, siekti kažko, daryti, veikti. Jis panašus į daržovę, daržovė auga ir viskas. Ir klausimas, ar neturi ego išaugti, būti gražiausia daržovė ar gražiausia gėlė. Čia pudrina smegenis labai daug, kas per visokius atsangus ir taip toliau. Ne, čia va pažiūrė, kaip sukurta ir toliau. Veidmainiauja labai stipriai. Nes naudojasi tai viskom, ką sukūrė tie žmonės, apie kuriuos jis taip šneka. Man įdomu, kaip būtų, jeigu, nu, mane turbūt dar toliau nekviečia niekur pakalbėti, nes užduočiau paprastus klausimus. Tu man sakai, kad čia viską, ką aš sėkiu, tarkim, nu, man taip niekada niekas nesakė. Sėkiu, ten mašina, kažką dar, čia visko tu reikia, čia tavo ego, žmogui nieko nereikia. Aš užduočiau keletą klausimų. O tai kodėl tu dabar, pavyzdžiui, iš Maskvos, ten Vilnių, atėjai ne pešiom? Kuo tu atskridai su lėktuvu? Gyveni viešbutyje su internetu, elektra, šiltų vandeniu, kondicionierium. Kuliu tave veža su automobiliu į šitą nuostabią salę, kur yra kondicionavimas, šviesa, projektoriai. Kodėl? Jeigu tai visko nereikia. Draugai, nepasiduokit tokiam bukam manipuliavimu jūsų sąmonė. Jūs sugriausit savo gyvenimus. Jūs sugriausit, aš ten buvau. Aš griauju savo gyvenimą su tokia šypsena veide palaiminga, kad patikėkit. Tai absurdas. Žmogus naudojasi tom, kas sukūrė, ant ko jisai, nu, liaudiškai tarin, varo. Čia nereikia, čia turčiai, čia ta. Bet tu tame gyveni, tu būte gyveni, kur pastatė tie niekšai, kur tu. Tu važinėjai su automobiliu, kurie sukūrė tie nedvasingi, lėkiantys žmonės, visi turintys tų traškimų egoistinių, savanaudžiai. Tu naudojasi tai, ką jis sukūrė. O ką sukūrė tu, įskyrus manipuliaciją žmonių? Nieko. Nieko. Bet vėlgi dabar, kodėl tai egzistuoja, klausimas iškyla, ne, kodėl? To, kad žmonės iš tikrųjų pavargo nuo lėkimo. Jie iš tikrųjų pavargo, nes vėlgi nėra normos. Kažkas per mažai dirba, jeigu jis neturi to, ko nori. Taip pat kitas per daug dirba, jeigu jis neturi laiko ilsėtis, bendrauti, komunikuoti, keliauti, antrą daryti tą kitą plotmę. Mes turim ieškoti filosofinį akmens. Mes surasti jo negalim, jo nėra. Tai yra amžina paieška to pusiausvyros balanso. Kiek dirbti, kiek ilsėtis, kiek investuoti, kiek atgauti. Ir mes taip, čia aš sutinku, mūsų ego pasiklydęs, mes mūsų tas samprata pasaulyje iškreipta. Mes visus kaltinam, mes faini, ašgi geras, ašgi sąžiningas, o vat kodėl ne, ašgi noriu tau gero. Ir vat, vat taip vat vyksta. Todėl grįžtant prie ego, ir prie ego, kas tai yra? Ego tai yra gyvenimas. Ego tai yra centras. Ego tai yra Dievas. Didelis ego tai dideli norai, dideli siekiai. Ar gali būti tai blogai? Bet yra, žinot, toks dalykas, kad yra, aš tai vadinu kitaip. Nes jeigu ego savyje numarinti, nužudyti, atsisakyti, tai yra mirtis, tai yra tolerancija, tai yra mirtis žmogui. Ir net Biblijoje parašyta, kad palaiminti vargingi sielą, tai yra neturintis norų. Nu, aš taip lietuviškai verčiu, lietuviškai neskaičiau Biblijos, tik rusiškai tai yra. Bet manau, kad dauguma nesupranta.
ten verčiasi, vertimo tokį darau. Tai yra palaiminti, palaiminti tie, kurių dvasia silpna. Tai yra, jie neturi norų. Iš kokio konteksto to? Tai aišku, palaiminti. Aš irgi norėčiau neturėti norų. Norėčiau irgi nesėdėti čia galbūt, ne kaip pavyzdys. Taigi čia man sėdėti ir atsakinėti jums į klausimus sunkiau, negu dabar, ten, nežinau, gerti alų, pavyzdžiui, ir žiūrėti televizorių. Taigi yra sunkiau. Todėl, aš sakau, palaiminti tie, kurie turi norų. Bet jiems gyventi sunkiau. Žymiai sunkiau. Visiems jums yra daug sunkiau gyventi. Nes jūs ateina čia, stebit mane, masto, skaito knygas, domitės, norit kažką padaryti, norit kažką palikti pasavęs. Jums yra daug sunkiau gyventi. Negu tam, kuris, tu atsiknyskit, visi man alaus. Kaip sakant, žmogus laimingas, kada pas yra sofa ir spalvotas televizorius. Viskas. Daug tokių žmonių yra. Todėl ego tai yra gyvybė. Bet aš kitaip sakau, metodiškai, ne, yra ego užterštas ir ego švarus. Ego švarus, jis nori padaryti šį pasaulį gražesnį. Jis nori šiam pasauliu duoti kažką to, ką turi tik tai jisai. Tai yra, jis ne diktatorius, ne prievartautojas, jisai nori pagerinti. Jeigu jūs matau ten, tarkim, nežinau, žūsta žmonės kelyse, jis nori išrasti, sugalvoti taip, kad jų žūtų mažiau. Jeigu jūs matau, kad žmonės serga, jis nori padėti jiems nesirgti. Jeigu jūs mato, kad maistas neskanus, nesveikas, jis stengiasi sukurti to, kad žmogus galėtų valgyti, maitinti sveikų maisto. Jeigu jūs mato, kad žmonės nesupranta, kaip gyventi, kas vyksta, stengiasi duoti jiems tas žinias. Ir taip toliau, tai yra padėti žmonėms, tai yra duoti, ko jie nori. Murzinas ego nori gauti savo. Tai yra nesvarbu kaip. Meluoti, imkyšius, apgaudinėti, vokti, manipuliuoti ir taip toliau. Va čia yra tas blogas ego, tas murzinas. Bet kodėl, žiūrėkit, murzinas švarus? Tuo, kad ego, jų nėra dviejų. Nėra blogo gero, yra vienas. Tiesiog jis užterštas to nesamoningumu mūsų, tamsumu, to neišprusimu tokiu dvasiniu, kad tai ką, koks skirtumas? Tai nusispjaut, nenubėdnės, tai jie tokie, jie durniai, ir taip toliau. Tai yra va tas murzinas užterštas ego. Ką reikia daryti su ego? Valyti jį. Valyti, skleisti. Ir ačiū, kad yra žmonių, kurie iš tikrųjų savo ego turi didžiulį. Dėka jų mes taip pat sėdim čia. Ir jūs mane matot, ir iš įvairių šalių pasaulio. Ačiū jiems, kad jie tai padarė dėl mūsų. Ir mes galim dabar komunikuoti, bendrauti, gauti žinių, dalintis, susipažinti. Tai vat, va kažkas yra ego. Keep it on the level.